Kartais tu turi daryti tai, ką jauti dabar čia šią akimirką. Ir net jeigu nežinai, ką tu nori pasakyti, turi jausti savo mintis čia dabar. Pasakyti tai, ką tu jauti. Tai, ką tu jauti. Tai, ką tu jauti. Kartais tu turi daryti tai, ką jauti dabar čia šią akimirką. Ir net jeigu nežinai, ką tu nori pasakyti, turi jausti savo mintis čia dabar. Pasakyti tai, ką tu jauti. Tai, ką tu jauti. Tai, ką tu jauti. Pirmas patarimas mergaitė, manytei, tai aš jau pasakiau jai šitą patarimą, mes rašėm video, kur jis sėdėjo šalia ir aš jau jai pasakiau jai. Ir aš jai parodysiu gyvybės metų. Patarimas yra toks, tiesiog... Kartais tu turi daryti tai, ką jauti dabar čia šią akimirką. Ir net jeigu nežinai, ką tu nori pasakyti, turi jausti savo mintis čia dabar. Pasakyti tai, ką tu jauti. Tai, ką tu jauti. Tai, ką tu jauti. Tai, ką tu jauti.